Šiandieną šnekame su vienu garsiausiu Šiaulių miesto sportininku, paralimpiniu čempionu ir vicečempionu Mindaugu Biliumi, kuris šiuo metu užima paralimpinio komiteto prezidento pareigas. Taigi, Mindaugai, norėčiau paklausti jūsų, nuo ko prasidėjo jūsų sportinis kelias? Na, aš labą dieną tarp kitko visiems. Ir iš tikrųjų, tai esu gimęs Šiauliuose ir augęs Šiauliuose. Baigiau, tuo metu buvo Dainų vidurinė mokykla. Ir jau pradėjęs eiti į mokyklą, aš 4 metus užsiėmiau plaukimo treniruotėm, lankiau plaukimo baseiną. Tada apie 6 metus žaidžiau futbolą, atstovau 82 metų gimimo komandą. Ir tada įsijungiau į lengvą atletiką, jau žaisdamas futbolą, užsiminėjau lengvą atletiką, būtent rutulio stumimu ir disko mėtymu. Ir kada galvojau baigęs vidurinę, kur stoti ir ką daryti, vis dėlto man sportas visą laiką buvo mano širdyje ir kažkaip nusprendžiau čia stoti tuo metu į Šiaulių universitetą, į kūno kultūros ir sporto pedagogikos specialybę. Ir stojau būtent per lengvą atletiką, tai mano pagrindinė rungtis buvo rutulio stumimas ir antra buvo disko metimas. Ir baigiau Šiaulių universitetą, įgijau trenerio ir mokytojo kvalifikacinį laipsnį. Ir taip pat ir prasidėtos kelias. Dalyvavote Londono paralimpinėse žaidynėse, taip? Taip. Ten turbūt nepasisekė taip, kaip tikėjotės. Ir po to, kai jau vykot į pergalingas Rio de Janeiro paralimpinės, kuo tikėjotės taip nuoširdžiai vykdamas ten jau kovoti? Na, po Londono 2012 metų paralimpinių žaidynių, iš tikrųjų, mes su treneriu labai daug šnekėjom. Jau tuo metu, išvažiuodamas Šiauliuose, aš sakiau, kad tikriausiai įmanoma iškovoti prizinę vietą. Jo tikėjausi rutulio stumime bent jau 3 vietą, bet buvau 6, o disko metime buvau 9, net į finalą nepatekau. Tai po tų žaidynių mes su treneriu labai daug dirbome. Ne kiek fiziškai ir techniką išdirbinėjom, bet dirbom ir psichologiškai. Man pasisekė, mano vienas iš trenerių, Rimas Plungė, jis be galo stiprus treneris, ne tik, kaip ir minėjau, fiziniam savo, kad gali sportininką paruošti fiziškai ar techniškai, bet jis tikras psichologas ir jis man tapo kaip mano antras tėvas. Tada tuo metu ruošėmės Rio de Janeiro jau Kaune, teko man Kaune gyventi ir besiruošdami ir prieš išvažiuodami į paralimpinę žaidynę Rio, aš važiavau rutulio stumime, tikrai žinojau ir važiavau vežtis aukso. Na, o disko metime mano buvo tikslas patekti į 8-uką. Tikrai negalvojau apie 1, 2, 3, galvojau, kad bent į finalą patekti, nes 8 stipriausiai patenka. Ir man taip gavosi, kad iškovojau 2 vietą. Tai galbūt disko metimo rungtyje man buvo toks, sakykim, aš labiau buvau nustebęs savimi ir džiaugiausi tuo. Ir disko metimas vyko, pati pirma rungtis buvo disko metime. Tai kada aš iškovojau 2 vietą, galbūt ryšim su tom ir ta sėkmė atsisuko rutulio stumime, nes aš jau visas jau atsipalaidavęs, buvau patenkintas ir dar daugiau savo jėgomis tikėjau. Ir taip ir iškovojau tą 1 vietą ir taip ir tapau čempionu rutulio stumime. Mes dabar kalbame Šiaulių arenai, kur sportininkam arenas asocijuojasi ir su varžybom, ir su žiūrovais, ir su palaikymu, taip pat kaip ir stadionuose. Ir galbūt galėtumėt grįžti mintimis į tą apdovanojimų ceremoniją, kaip jautėtės, kai girdėjot Lietuvos himną, kilo mūsų vėliava. Koks tas jausmas? Jausmas yra neapsakomas, pabandysiu perteikti, bet iš principo tai yra, kada tu stovi ant tos pakilos ir groja Lietuvos himnas, labai giliai širdyje tu didžiuojasi, kad tu esi lietuvis. Žinai, kad tu esi lietuvis ir žinai, kur ta Lietuva yra. Ir supranti, kad žmonės girdi mūsų tėvynės himną ir jie net nebejoju vieni kiti, pradeda galbūt kažkas ieškoti, kur ta Lietuva, nes, sakykim, tai vyko pietų Amerikoje, Brazilijoje. Tai iš tikrųjų, tai
Tai tas jausmas toks labai sunkiai nusakomas. Žinau, kad per himną man prabėgo mano visi 4 metai, tie pasiruošimo metai, visos treniruotės, ką treneris sakydavo, ką tėvai sakydavo, kiek vat teko čia ir tuo metu su važiuoti ir į Šiaulius, kalbėti su Šiaulių sporto skyriaus vadovais. Tai iš tikrųjų tas visas palaikymas labai, labai atsiminė ir įstrigo va, tuo metu būtent kažkaip. Taip kaip atvažiuoja, pasikalbė, jo, čia mes palaikom, viskas kaip ir atrodo, taip ir liktai turi būti, bet kai jau tu iškovoji kažką, tai sakau, visos detalės prabėgo per va, tą himną mūsų ir, kaip aš sakau, mėgstu pajokauti, tikriausiai galbūt ir trumpiau prabėgė, bet kadangi mūsų Lietuvos himnas yra ilgas, tai iš tikrųjų spėjo visi 4 metai prabėgti. Tai labai, labai smagu. Tikrai jausmas neapsakomas ir buvo ašarų, nes tu prisimeni tos žmonės, kurie tau palaikė, tave padėjo, tu net viduje susigraudini dėl to, kad nežinau, ar susigraudini, ar tai yra džiaugsmo ašaros, bet nu, tas jausmas toks, kad tu iš tikrųjų pradedi verkti. Dabar užėmat pareigas paralimpiniam komitete ir kaip jums tas paralimpinio sporto augimas, vystymasis Lietuvoje ir kaip manot, galbūt ko reikėtų, kokios tos aplinkos tam rezultatui pasiekti, gal ko trūksta? Iš tikrųjų, 17 metais, kai mane išrinko į paralimpinio komiteto vadovus, tas žodis prezidentus, bet teko surinkti puikią komandą paralimpinėme komitete. Tarp kitko, generalinis sekretorius yra taip pat šiaulietis, Paulius Kalvelis. Tai mes prieš eidami rinkimus kartu susitarėm ir susiderinom, kokie yra mūsų tikslai. Ir mano tikslas buvo vienintelis populiarinti neįgaliųjų sportą, nes ką aš mačiau, kad kuo mes būsim labiau matomi, kuo mes būsim labiau girdimi, tuo daugiau žmonių norės prisijungti į neįgaliųjų sportą ir iš tos masės gali atsirasti būsimų čempionų ar būsimų prizininkų. O kaip pat tokio paralimpinių žaidynių pasirodymą vertina? Na, tokio paralimpinės žaidynės mes iškovojom rinktinį, iškovojo visą 3 bronzos medalius. Rio de Janeiro mes turėjom irgi 3 medalius, 2 aukso, 1 sidabro, bet kaip aš sakau, kas mane džiugina, Rio de Janeiro mes, aš vienas iškovojau 2 ir paskui golbolo rinktinė. Dabar kas gaunasi, golbolo rinktinė iškovojo ir dar 2 sportininkai iškovojo. Tai plaukikas Edgaras Matakas ir Osvaldas Bareikis, dziudo imtynininkas. Tai medalių skaičius toks pat, bet sportininkų daugiau yra. Tai tas džiugina ir ką aš pastebėjau ir ką pamačiau analizuodamas, tai kad sportininkai tie, kurie važiuoja pirmą kartą į paralimpines, jiems sunkiai pavyksta iškovoti medalius, bet antrose jie iškovoja. Lygiai taip to situacija su mano buvo, Londono nebuvo, Rio buvo. Lygiai taip pat Rio de Janeiro nei Osvaldas, nei Edgaras Matakas neiškovojome medalių, bet Tokio jie iškovojo po medalį. Ką mes turim dabar? Mes turim Andrius Kūją, Oksaną Dabrovolskį, Donatą Dundzį, kurie pirmą kartą dalyvavo. Ir tikrai tikimės 24 metais Paryžiuje, kad iš jų bus vienas ar kitas medalis. Palaikys tradiciją. Tikriausiai, ar čia tradicija, ar čia tokia labiau, galbūt čia yra toks psichologinis momentas, kad iš tikrųjų išvažiavus pirmą kartą į paralimpinės žaidynės, tu pamatai, kas tai yra per renginys, kai susirenka 162 valstybės, 4300 sportininkų, ir kai tam gyveni olimpinė miestelė, tu dar jauti tą olimpinę dvasę, kuri buvo prieš 2 savaites tą miestelėje, buvo olimpiečiai. Ir tas jausmas, jis yra toksai truputį irgi neapsakomas ir tada, kai pirmą kartą dalyvauji, galbūt ir tave kažkiek suvaržo. Ir turbūt paskutinis mūsų toks neklausimas, aprašymas galbūt, ko palinkėtumėt Šiaulių miesto sporto bendruomeniai, Lietuvos bendruomeniai, jūsų neįgaliųjų bendruomeniai? Na, iš principo tikriausiai aš visiems norėčiau palinkėti būti fiziškai aktyviems, nebūtinai tapti profesionalams ar siekti aukšto meistriškumo, bet fizinis aktyvumas jis yra labai svarbus, ko mes pasigendam šiai dienai. Apskritai Lietuvoje, nes jaunimas labai mažai fiziškai aktyviai juda, tai aš palinkėčiau judėti taip, kaip juda Šiaulių mieste. Ir iš tikrųjų tai tikėkim tuo,
ką mes darom ir kad sportas gali atnešti naudos ne tik fiziniam tavo kūnui, bet ir visam tavo emociniam suvokimui. Tai, nes sportas iš tikrųjų tai nėra tik judėjimas. Sportas tai yra gyvenimo būdas. Ir aš manau, tie žmonės, kas pasirinkę sportą, jie yra laimingesni.